Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Pirmą kartą šiame naujajame 2021-2022 metų sezone sveikiname su jumis iš Kauno Žalgirio arenos. Taip, istorija nepalanki Neptūnui, paskutinius 8 susitikimus laimėjo žalgiriečiai, bet čia pirmoja taka ir Benas Griciūnas. Iš jo tikėjosi ir kol kas, apart rungtynių su Alytaus Dzūkija, to lyderio mes nematome, o čia tikslus šuvis iš toli. Gal labiau gali patinti savo pranašumą. Čia matas, jo gėlą. Ir Žalgirio gynyba vienas. Čia Žygimino Senaitis labai gerai uždinai nuo kalnėti, o čia Nilsas Defai. Matas Vaitkus dar nėra pasiruošęs pilnai padėti Žygimantui Načinus ir turėjo gerų savo atkarpų. O čia tolimas kvietimas Janis Strelnik. Na, Vaitkus prieš neįmą. O, tai, pranašumą prieš Nojų Mineikį ir pelno du daškus. Žalgiris pavojingai bėga, plus 8 jau, bet Edgaras Želionis iš karto. Lukošiūnas. Ištampyta Neptūno gynyba, geras Lanovų kirtimas ir Karas Lukošiūnas maksimaliai. Neatsargus Paulius Jankūno perdavimas, neatsargus ir Žygimanto Jonavičiaus perdavimas, dvi klaidos, psikeičia komandos, čia Artūras Milaknis, tranzicija 3 taškai. Ir Emanuelis Mudėj dabar patekė. Keičiasi gynyboje lieka su Matu Vaitkumi. Čia gerai, Griciūnas sužaidžia nugarį, krepšimis metės prieš kalnėti. O Mudėj, vėl su Kamoliu iš Žalgirio gynėjas ir čia jau Neptūno gynybos klaida. Taip, čia ir Jadu po kurio laiko. O čia matas Jėgėlą, geras įkirtimas į dabar jau panašu, kad teks štai tokį sprendimą priimas strėlininkas ir po dar vieno žalgiriečio. Aikštės gynybos yra tai, kad atsitverti savo žmogų yra sunkiau, nes suteikti zoną, o čia Džošas Nybo. Nybo gretose, Jūcikas dalinasi kamuolį toliau klaipėdėčių ir čia 3 taškai su pražanga. Nepataikė prieš. Kalnietis. Jo, perdavimas Marekui Blaževičiu ir čia yra tai, kaip mes norim. Griciūnas prieš Milaknį nusimeta kamuolį Mažeikai šis. Iš trijų taškų zonos Martynas Mažeika pataiko dabar. Sikuria progų. Klysto Žalgiris, dabar jau Neptūnas greitoje atakoje ir du taškai su Tylerio Kavano pražanga. Rezultatyvus perdavimai Mantas Kalnietis ir Česas Nybau pasaulyje. Dalyje 8-asis puolime atkovotas kamuolys dabar. Perdavimas Gifai šis iš trijų taškų zonas ir labai realu, kad klaipėtų. Šiek tiek netiklus Mudėj perdavimas, tačiau randa Džošą Nybo ir dar vienas Džošą. Trys taškai ir pražanga Nilsas Gifai. Darima kamuolį ir metą iš kitos aukštės pusės Liūtas Irgūnas. 98-79 dar kartelį pakartojame rungtynių rezultatą.